Gegužės 1 Tarptautinė darbo žmonių diena. Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijoje laikinai einantis pirmininko pareigas Audrius Gelžinis sako, kad dirbantieji žemės ūkyje tiesiog per kantrus. Jos šaknis glūdi XIX amžiaus pabaigoje, reiškia Jungtinėje Amerikos valstijose, Čikagoje, kaip žinom, buvo dirbančiųjų streikas, ten ir lietuvių nemažai dirbo tose Čikagos skerdyklose, kurie ten susirinko į mitingą, didžiulį protestą, tai vyko susirėmimai su policija ir ten buvo žuvusių asmenų. Tai to po kelių metų, tai ta diena, gegužės 1 diena ir buvo paskelbta Tarptautinė darbo diena ir daugelį pasaulio šalių, didžioji dalis praktiškai. Jinai yra minima. Ar šiandien dirbantieji turi dėl ko kovoti? Be abejo, visą laiką reikia patiems pasirūpinti savo darbo sąlygom, teisėm ir už jas, kaip sakyt, pakovoti. Matom, kokie prancūzai, vokiečiai kaip aktyviai ir drąsiai eina į gatves, jeigu kažkas blogai, dėl kažko nesutinka. Mūsų krašte labiau tokie, sakyčiau, gal ramesni žmonės. Raginam žmonės būti aktyviais, visuomeniškais. Tai yra demokratijos išraiška, džiaukimės tuo. Taip, bet jeigu pakalbėtumėm apie problemas darbo rinkoje. Lyginant su kitom šakom, su kitais sektoriais, būtent žemės ūkį dirbantieji nėra tokie profsąjungietiškai, sakykim, aktyvūs. Pavyzdžiui, kaip mokytojų profesinės sąjungos gausios, medikų, slaugytojų, pažiūrėkim, jie turi ir šakinės kolektyvinės sutartis, ir turi kažkokią tradiciją, jų gretos yra didelės. O kodėl? Žemės ūkį? Kodėl? Sakyčiau, gal dėl to, kad, pavyzdžiui, koks nedidelis ūkininkas, jis pats savo yra ir darbuotojas, ir darbdavys. Arba jo šeimos nariai, suprantat, yra ir darbuotojai, ir darbdaviai to pačiu, kaip smulkiai verslininkai, sakykim, taip. Tų tokių dirbančių, didelių kolektyvų, kaip kokioj gamykloje, tokių didelių nėra bendrovių. Bet iš tikrųjų bet yra ir geros praktikos, pavyzdžiui, konkrečiai. Ginkūnų žemės ūkio bendrovė. Tai yra visiškai privati žemės ūkio bendrovė, turi profsąjungą nuo senai, jaunas profsąjungos pirmininkas. Ir jie pasirašė kolektyvinę sutartį su savo darbdaviu. Suprantat, tai yra pavyzdžių tokių gerų. Bet pavyzdžiui, iš Žemės ūkio ministerijos, ko mes viltumėmės, tikėtumės, ir apie tai nekartą buvo kalbėta prieš keletą metų su ankstesniais ministrais, su dabartiniu dar ta tema neteko kalbėti, daugelis šakų turi šakinės kolektyvinės sutartis, pavyzdžiui, aplinkos ministerijos srities, švietimo srities, kitų sričių. O žemės ūkio, agro sektoriui mes kolektyvinės sutarties neturim. Tai va čia iš tikrųjų žiūrint į bendrą perspektyvą ir tą kryptį ir tą, kaip sakyt, bendrą europinį trendą, kuriuo skatinamas kolektyvinių sutarčių skverbtis didesnė pasirašymas ir būtent per kolektyvinės sutartis spręs kažkas bėdas, problemas, kad reiškia ir tai dirbantieji, ir tai darbdaviai tarpusavį geranoriškai dvišaliai paimtų ir susitartų. Tikimės bendradarbiauti labiau su Žemės ūkio ministerija ir kažkokio tai ieškoti proveržio šitoj srity. Tarkime, ir šią savaitę, kada aš kalbėjausi su vienais, su kitais ūkininkais, ir šiandieną laidoje po mūsų pokalbio bus pasakojama ūkį, kuris, tarkime, turi 27 darbuotojus. Jie vairuoja modernius labai traktorius. Mano kalbintas ūkininkas pasakos, kad jam trūksta darbo jėgos ir jis manęs klausia, aš už valandą siūlau 7 eurus sumokėti. Argi tai yra mažai? Šią savaitę aptarėme temą paslaugų kvitai, kurie dažnai yra, nors nėra darbo santykiai, bet tokia darbo forma pasirenkama, kada reikia nuimti derlių ar surinkti akmenis iš laukų, kad tai yra skurdo spąstai tiem, kurie dirba. Vakar kalbėjau su gamtinio ūkio savininkė. Jis sako, kartais man derliui nuimti reikia 20 žmonių turiu tą dieną pasisamdyti, kad spėčiau tą derlių nuimti, bet renkuosi labai stiprius žmonės, patikrintų žmonės, reikia gebėjimų tam tikrų tame žemės ūkyje. Kaip rasti tą bendrą vardiklį, suprastumėm, kokia ta dirbančioji yra situacija. Jūs paminėjot visą spektrą, pradedant nuo tų kvalifikuotų, tikrai geras algas gaunančių žemės ūkyje dirbančių specialistų, kaip kažkokios technikos vairuotojų, kombainą paimkim kokį, arba dar kokią kitą žemės ūkio techniką. Tokių specialistų, aš įsivaizduoju, ūkininkams jų gal ir trūksta, ir tada tas santykis tarp darbdavio ir darbuotojais natūraliai susiformuoja pozityvus. O iš kitos pusės, kaip minit, kur kažkokiem paprastiems smulkiem darbam, arba ypač sezoniniai kokie darbuotojai, kažką nuskinti, o ypač jeigu užsieniečiai, anksčiau buvo tradicija, mes lietuviai važiuodom ten kažkur braškių skinti, prisiminkim, matom pas mus jau atsiranda ir žemės ūkė, mūsų Lietuvoje atsiranda užsieniečių. Tas problemas jos ir formuojasi ir per profsąjunginį judėjimą, per sustiprintas profsąjungas galima bandyti tas socialinės problemas spręsti.
Vėlgi aš grįšiu prie kolektyvinių sutarčių. Labai daug klausimų sprendžiama per kolektyvinės sutartis. Kokios kolektyvinės sutartis, kur susėda iš valdžios atstovai, paprastai būna Žemės ūkio ministerija vienos ar kitos šalies, ne apie kokią kalbam. Iš kitos pusės susėda Žemės ūkio sektoriaus darbdavių organizacijos, tai mūsų atveju būtų kokie Žemės ūkio rūmai, o iš trečios pusės susėda profsąjungų atstovai. Ir jie sutarė dėl įvairiausių sąlygų. Lietuvos Žemės ūkio darbuotojų profesinių sąjungų federacija su tokiom iniciatyvom ir pas anksčiau buvusi ministrą ir dar prieš anksčiau dar buvusi Žemės ūkio ministrą nešėm argumentus, nešėm pavyzdžius, Prancūzijos agrošakos sutartį, Suomijos, Ispanijoje, ten atskirai kiekviena žemė, kiekvienas, kaip sakyti, regionas turi tokias agro sutartis. Kaip galvojate, na šįryt paklausę laidos, žmonės turės poilsio dieną ar eis dirbti žemės ūkyje? Jiems darbo laiką dažnai reglamentuoja ne ant sienos kalendorijoje vienokia ar kitokia spalva nupaišytas dienos skaičius, bet gyvenimas, pats gyvenimas. Jeigu sėja, tai sėja, jeigu derliaus nuėmimas, tai nuėmimas. Karvės nepamelšiu, gyvulių nepaliuopsiu, reiškia, ar kažko nepadarysiu. Tai šitas šaka, sakau, yra labai specifinė ir čia reikia, aišku, ieškoti tų sprendimų. Kalbėjo Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijoje laikinai einantis pirmininko pareigas Audrius Gelžinis. Gimtoji žemė.